Šiandien ryte pasportavom šio aikštelį, kaip pasisekė, turėjom iškriptelį daugiau laiko. Iškriptelėjom derinius, pasižiūrėt, kur detalės pasikeisti, ką galim panaudoti prieš priešininkus, kur nustebinti. Vėliau eisim video pasižiūrėsim, klaideles, panaudosim savo priešininkus ir ką eisim į kovą. O šiaip nuotaikos geras, tikrai viskas dar yra mūsų rankose. Tai aš tai laukiau rytojus, eit kovoti ir nugalėti belgus ir norėjau žiūrėti priekį.